Sveiki, tinklininkai. Šiandien jums norime pristatyti su trenere Indre treniruotis namuose, namų sąlygomis, su kuriomis galės nepamiršti tinklinio per atostogas. Jeigu turite namie teniso kamuoliuką, tinklinio kamuolį ir balioną, jūs laisvai tą galėsit padaryti. Jeigu neturit kartais tinklinio kamuolio, jums gali tikti futbolo kamuolys arba krepšinio kamuolys. Tikrai turbūt kiekvienas namuose turit. Tai pradėsime nuo perdavimo iš viršaus. Tai kaip ir minėjau, pradedam nuo perdavimo iš viršaus. Nepamirškit, kad visi pirštai ant kamuolio, išlaikom vienodus tarpus tarp pirštų. Po perdavimo būtinai ištiesiam rankas, riešai neusilenkia ir gerai būtų, kad jūs namie padarytumėt 3 serijas po 30 perdavimų tiesiog virš savęs, jeigu turite aukštesnės lubas. Jeigu neturit ir geras oras, jūs tai galite atlikti ir lauke. Sekantis pratimas perdavimui iš viršaus prie sienos, jeigu turit laisvą sieną namie, rankos aukštos, kuo greitesni perdavimai. Taip pat 3 serijos po 30. Taip, ir sekantis pratimas, mušinėjant kamuolį virš savęs, atsisėsti pilnai, pamušinėti keletą kartų virš savęs ir po to pilnai atsistoti. Taip reikėtų padaryti 10 kartų. Sekančiam pratimui, taip pat perdavimui iš viršaus, mes norėtumėm, kad jūs susirastumėte porą. Tai galėtų būti mama, tėtis, brolis ar sesė. Ir reikės jums padaryti taip, mes per treniruotės tą su jumis darom, reikės pakelti rankas į viršų ir tiesiog 3 serijas po 20 perdavimų, kad jūsų sesė, tėtis, mama arba brolis jums pamėtytų į ranką. Ir va, 1, 2, 3, 4, 5, 3 serijas po 20. Ir kitas mūsų pratimas, taip pat perdavimui iš apačios, sėdint ant žemės, vietos daug nereikia, perdavinėm kamuolį virš savęs iš apačios. Reikėtų surinkti 20 perdavimų virš savęs be klaidos. Taip, kas neturite namie tinklinio kamuolio, perdavimui iš apačios jums puikiai tiks balionas. Jo, nepamirškit, kad perdavinėm kamuolį iš apačios jums reikalinga žemas kūnas. Tai šitą pratimą tikrai galit visi namie atlikti. Jums pademonstruos trenerė Indrė. Rankos per alkūnės visiškai tiesios, kūnas žemas. Judam ir pamušam balioną su kiekviena skirtinga ranka. Taip reikėtų atlikti 3 serijas po 1 minutę. Kitas pratimas, tai puolamasis smūgis, technika su teniso kamuoliuku. Aukštomis rankomis 3 serijos po 20. Taip, ir paskutinis pratimas puolamajam smūgiui, tai su žemomis rankomis. Tik nepamirškit, kad jei namie neturit teniso kamuoliuko, jūs vietoj kamuoliuko galit panaudoti, kad ir sugniaužtą kojinę, pirštinę, kažkokį kitą mažiuką kamuoliuką, stalo teniso kamuoliuką. Gerai, ir keletą veiksmų jums parodys trenerė, o namie reiktų atlikti 3 serijas po 20.